pakartoto įstatymo knygoje šiandien Mozė kreipėsi į Izraelio tautą, sakydamas, kuri tauta turi geresnius įstatymus nei jūs, motivuodamas džiaugtis tuo, ką jie yra gavę iš Dievo. Šiaip jau nebūtinai jie buvo labai entuziastingi, kaip ir mes. Retas iš mūsų turi dovaną, išgirdęs naują įstatymą, sakyt, o, nuostabu, dar vienas įstatymas, kurio galėsiu laikytis. Tai nebūtinai teikia džiaugsmo. Ir Evangelijoje girdim, kad tai nebūtinai teikia džiaugsmo ir Jėzui, ir jo mokiniams. Jie nebuvo dideli fanai laikytis įstatymo vien tik tai tam, kad jo reikia laikytis. Bet įstatymai mums nerūpi kaip tema, kol neatsiranda tokio įvykio progos būtinybės būti atsakingam už kažkokią grupę. Tada įstatymai tampa svarbus. Nes kiekvieną kartą, kai bandom, nežinau, su 5 žmonėmis išgyventi kelias dienas, suprantam, kad reikia tam tikro būdo suderinti kiekvieno iš mūsų laisvę, kiekvieno iš mūsų žmogiškumą ir bendrą tikslą, bendrą gėrį. Kaip tai padaryti? Kaip užprogramuoti visus vienam, juos gerbint kaip asmenį, kiekvieną. Padėti jam tame bendrume jaustis laisvai. Tai ir yra įstatymas. Įstatymas yra visumos pagalba kiekvienam, kad jis, galėdamas laisvai suprasti ir laisvai priimti, jungtųsi į bendrą tikslą, sakytumėm, būtų gerąją prasme užprogramuotas drauge su kitais veikti. Ne atskirai, ne sau, bet visiems kartu. Todėl įstatymas yra gėris, arba todėl turėtumėm džiaugtis gerų įstatymų. Bet vėl, nėra geriausias įstatymas tas, kuris viską aprašo smulkiausiai ir idealiausiai. Iš savo ankstesnių studijų, kai studijavau politikos, atsimenu, vienas mokslininkas sako, Lotynų Amerikoje daug buvo išleista konstitucijų, storų kaip telefono knyga, kurios galiodavo keletą metų ir nustodavo veikti, nes niekas pagal jas nesugebėdavo gyventi. Atrodo, kad patvariausia konstitucija, Jungtinių Amerikos valstijų konstitucija, su keletų pataisimų veikiančių iki šiol, yra labai plona, labai trumpa, bet tinkama gyventi. Kodėl? Nes įstatymo tikslas yra prasiskverbti į žmogaus protą ir širdį. Palenkti jo valią per jo protą. Kitaip įstatymas neveikia. Jis arba bus išorinis ir todėl nereikšmingas jam kaip žmogui, valdys į prievartą, arba tiesiog visiškai jo nelies. Geras įstatymas yra tas, kuris prasiskverbė iki širdies. Ir kai Mozė kalba Izraelio tautai apie tai, kad jūs turite geriausią įstatymą pasaulyje, jis turbūt nekalba apie tai, kad jūs turite daugiausiai įstatymų, jūs turite gražiausiai aprašytų įstatymų, jūs turite pačius protingiausius įstatymus savo formą arba nuoseklumu. Ne, jis kalba apie tai, kad jūs turite patį kilniausią savo tikslų įstatymą. Jūs turite tokį įstatymą, kurį jeigu įsileisite į savo širdis, jis jums padės pasiekti didžiausią tikslą. Arba jūs nuves į didžiausią bendrą gėrį, koks tik tai gali būti. Atkreipkite dėmesį, šalia tokių įstatymų kaip nežudyk, nevok, yra ir negeisk. Arba mylėk savo artimą. Tai Senojo testamento įsakymai, kurie neįvykdomi, sakytumėm, keistas būdas yra įsakyti kažką mylėti. Bet esmė ne ta, ar gali priversti laikytis įstatymo. Esmė į kokį gėrį tas įstatymas kreipia, ar jis prasimuša iki proto ir ar jis prasimuša iki širdies. Jokia tauta neturi geresnių įstatymų už mūsų turimą įstatymą. Ir čia mes kaip krikščionys jau turime omeny ne tik Torą, ne tik kodeksą. Mes turime omeny Jėzaus įstatymą. Trumpą, pasakytą per paskutinę vakarienę, kelių sakinių, kelių gestų. Atmenama kaip ir kiekvienas mišes arba kiekvieną sekmadienį. Prasiskverbinti iki proto ir širdies. Galinti palenkti visą. Darantį netokius reikšmingus daugelį kitų įsakymų, kaip jis pats ir demonstravo. Bet gebantį mus orientuoti į vieną bendrą galutinį tikslą. Patį didžiausią bendrą gėrį, kurį galim įsivaizduoti. Tai yra dangų, kur viskas bendra ir didžiausias gėris turimas kartu. Šitas įstatymas yra geriausias įstatymas pasaulyje,
džiaukimės. Iš tiesų, kuri tauta turi geresnį įstatymą nei mūsų?